Internet e i social media sono una risorsa del nostro tempo. Internetas ir socialiniai tinklai yra naujos mūsų laikų priemonės, padedančios palaikyti ryšius su kitais, dalytis vertybėmis ir sumanymais, išreikšti bendruomeniškumo troškimą. Tinklas gali padėti ir bendruomeniškai melstis kartu, sakė popiežius Pranciškus sekmadienio vidudienį, kalbėdamas iš Vatikano rūmų lango. Il padre Fornos è con me il direttore internazionale dell'apostolato della preghiera. Vorrei presentarvi la piattaforma ufficiale della rete mondiale di preghiera del Papa. Click to pray. Mostrar i pedli. Ir pakvietė, kad prie jo prieitų pasaulinio popiežiaus maldos tinklo vadovas tėvas Frederik Fornos. Jam priejus, popiežius paspaudė mygtuką planšetinio kompiuterio ekrane ir sukūrė savo paskyrą pasaulinėme maldos su popiežiumi Click to Pray tinkle. Jame skelbiamos popiežiaus maldos intencijos ir prisijungusieji gali jomis melstis kartu su popiežiumi. Invito soprattutto voi, giovani, raginu visų pirma jaunimą, sakė Pranciškus, nusikrauti programėlę Click to Pray ir kalbėti kartu su manimi rožinį už taiką, ypač dabar, kai Panamoje vyks pasaulio jaunimo dienos.